Teksto glaudinimas. Mūsų tikslas – suvokti, kas yra teksto glaudinimas. Savais žodžiais paaiškinti, kada gyvenime prireikia glaudinti tekstą. Žinoti teksto glaudinimo būdus. Teksto glaudinimas – tai procesas, per kurį paliekama teksto esmė. Atsisakoma neesminių detalių. Tiesioginės kalbos vaizdingų teksto vietų. Santrauka yra tai, kas sutraukta, sutrumpinta. Tai konspektas. Rašant santrauką būtina esminius dalykus atskirti nuo antraeilių, nesvarbių ir trumpai juos nusakyti. Turi būti išlaikytas pasakojimo nuoseklumas, aiškumas. Mokėjimas konspektuoti praverčia kiekvienam žmogui, nes dažnai tenka ir glaustai užsirašyti, ir trumpai kalbėti. Filosofas Stasys Šalkauskis rašė apie santraukos reikšmę. Žmogus nesugebas padaryti santraukos, niekuomet nesugebės atsakyti į jokį rimtesnį klausimą. Žodžiu tariant, toks žmogus nesugeba kalbėti trumpai, tiksliai ir aiškiai ten, kur to reikia. Gera santrauka padeda lengviau įsiminti ir geriau suprasti tekstą.